Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai, su jumis kaip ir kiekvieną penktadienį laida Jūs rimtai. Šią savaitę tokių naujienų tikrai buvo, kurias pamačius norėjęs sakyti Jūs rimtai ir apie jas, ir apie rimtus dalykus mes šiandien laidoje pakalbėsime. Ir pas mane svečiuose šį kartą Seimo narys Tomas Vytautas Raskevičius. Sveiki. Sveiki, malonu, kad pakvietėt. Penkios naujienos, tiksliau tokios penkios gal platesnės temos, apie kurias mes pakalbėsim, pradėsim nuo tokių šeimų naujienų, bet paskui pakalbėsim ir apie orgijas, nes manau, kad šią savaitę ir Seime, ir Seimo viešbutyje, ir už jo ribų daugiausia turbūt apie tai kalbama. Būtinai to nepraleiskim. Gerai, gal bent jau taip prisidėsim prie tų orgijų, nes šiaip niekas nekviečia pas mus. Nei jūsų, nei manęs. Ne, nei manęs irgi nekviečia, nu, bet tiek to, kaip nors Marijai perduosim linkėjimų. Pradėkim nuo šeimų. Sekmadienį mes turėjom puikią dieną, saulė švietė ir Vilniuje buvo labai geros nuotaikos renginys, galėčiau turbūt tai pasakyti, nes nuotaika buvo pozityvi. Ir buvo kalbama apie LGBTQ klausimus ir apie partnerystę ir diskutuojama apie tai. Kaune vyko truputėlį kitoks irgi ten, kaip nežinau, ar tai labai šeimų renginys, bet na, jie sako, kad gina tas, kaip jie įvardė, tradicinės šeimas. Sekėt, vienam jūs buvot renginyje, ar kitą sekėt, kas ten vyko? Taip, aš dalyvau katedros aikštėje vykusiame renginyje, kuris vadinosi Visos šeimos svarbios ir man atrodo, tai buvo tikrai labai įtraukus apie įvairių šeimų iššūkius ir problemas, su kurias susiduria to šeimos Lietuvoje. Ir man atrodo, to renginio žinutė yra labai svarbi, jeigu visos šeimos bus teisiškai Lietuvoje saugos, mūsų visuomenė nuo to gyvens tik tai geriau. Na, komentuoti tą renginį, kuris vyko Kaune, žinau, kad ir žurnalistams buvo apribota galimybė tame renginyje dirbti, tai dėl to labai apmaudu ir kyla tik tai jokių pagrįstų klausimų. Ko žmonės organizuodami būtent tokius uždarus renginius, kurie visuomenė sukeria tam tikrą žiotažą, ko jie iš tiesų siekia. Aš nežinau, ar matėt, bet jie sakė, jeigu norim dirbti, tame renginyje reikia susimokėti po 1000 eurų. Ar jūs mokėjot? Ne. Ne, dėl to mes ir nedirbom ir niekas nedirbo, buvo tik tai žiūrovų skaitytojų nuomonės, kur nors galima rasti, bet šiaip ne. Apie tą partnerystą ten buvo diskutuojama sekmadienį, o vėliau po kelių dienų pamatėm štai pakeista jau nebe partnerystas, vadinasi, o civilinės sąjungos įstatymo projektą. Jūs kaip tikėjęs nebepasirašyti, sakėt, mano parašo ten tai jau tikrai nebus. Per mažai pildyti taip žmonių norus ir lūkesčius ir politinius pažadus, kad sakėt, nebus parašo? Taip, aš visą laiką kaip politikas siekiau daugiau teisių kartu gyvenančiams nesusituokusioms poroms, o ne daugiau kompromisų. Ir man atrodo, tas civilinės sąjungos įstatymo projektas, kurį pristatė kolegos Seime, yra radikalus kompromisas. Jis yra atėjimas tik todėl, kad šiandien yra toks Seimas. Tas projektas yra sukonstruotas pagal konservatyvę Seimo narių pasaulėžiūrą. Nors ir parašo mano tarp teikėjų to įstatymo projekto nebus, na, bet aš už jį tikrai balsuosiu, nes manau, kad dabartinėje situacijoje toks sprendimas, na, vis tiek yra geriau negu jokio sprendimo, bet visą laiką norėtųsi, kad mes būtume šiek tiek drąsesni ir lyderystę rodytume ne tik užsienio politikos srityje, bet ir spręsdami nacionalinės svarbos klausimus. Jūs kaip ir atsakėte į mano kitą klausimą, kurį noriu paklausti, ar tikrai kartais geriau kažkas negu nieko, tai taip išeina, kad iš tikrųjų tokioje situacijoje geriau jau kažkas truputį negu apskritai nieko. Na taip, tai Lietuvoje pagal statistiką yra daugiau negu 500 000 žmonių iki 49 metų, kurie niekada nėra sudarę santokos. Galbūt dalis iš jų yra vieniši, bet tikriausiai didžioji dalis kuria santykius ir nesudaro santokos dėl vienokio arba kitokio priežasčių. Na ir dabar tie žmonės yra absoliučiam teisiniam vakume. Tai tas civilinės sąjungos įstatymo projektas padėtų tiesiog spręsti labai praktinės ir konkrečias tų žmonių problemas. Truputį keliaukim į Ukrainą. Mes jau ten matom pradėtus teisinius procesus. Šią savaitę buvo pirmasis rusų kario teismas, kuris tiesiog nužudė civilį asmenį. Tiesiog. Po truputėlį prasidės tie procesai, pradės judėti šitoje vietoje reikalai. Atliekama daugiau kaip 11 tūkstančių tyrimų. Įtariamųjų yra 40, bet manau, kad čia tikrai daugės ir bus pradėtas labai didelis ir ilgas, tikėtina, beprotiškai ilgas procesas, bet turbūt bent jau tuo kažkiek reikia, na, nežinau, ar tinka žodis pasidžiaugti tokiame fone karą, bet iš esmės, kad tai yra poslinkis į priekį, ir, bet tai turbūt tų pačių rusų neįtikins, kad čia kažkas yra negerai, ar gali parodyti. Mane galbūt šį rytą šokiravo New York Times publikuoti video įrašą iš Bučos, kaip rusai vykdo grupės vyro egzekuciją, na, tai man atrodo,
pagrindinis dalykas, kurį mes turime kelti, tai yra, kad teisingumas, tų siaubingų žmogaus teisų pažeidimų, kurie įvykdyti Ukrainoje, kad teisingumas būtų neišvengiamas. Ir tarptautinis baudžiamasis teismas yra pradėjęs tyrimą ir Lietuvos teisingumo ministerija, generalinė prokuratūra tikrai ėmėsi lyderystę šioje srityje. Tai vyksta procesai ir nacionalinio lygio Ukrainoje ir svarbu, kad tarptautinė bendruomenė irgi būtų vieninga ir kad tai, kas vyksta Ukrainoje, niekur daugiau kitur nepasikartotų. Tikėkime, kad tikrai nepasikartos, bet pakalbėkime truputį apie linksmesnius dalykus. Nežinau, ar linksmesnius, nes kaip jau ir sakė, mūsų nieks nekvietė, Mariau linkėjimai. Taip pat, nežinau, gal jūs pakalbėsite apie savo kolegą, kuris vakar nenorėjo komentuoti žurnalistams, kažkaip akis į akį, ar kalbėjot su pačiu kolega Matijošaičiu, kas ten vyko per orgijos pasitame kambaryje? Tai buvo ir antraštėse laikraščių, kad aš esu nusivylęs dėl šitos situacijos, bet aišku nusivylęs, nes nebuvau pats į tas orgijas pakviestas. Su Mariumi kalbėjomės ir Marius komentavo kitus klausimus vakar žiniasklaidai, po to pakomentavo ir šitą situaciją. Tai tikiuosi, kad ten tikrai pavyks tuos žmogiškus konfliktus ar nesusikalbėjimus išspręsti ir kaimynai gyvens ramiai ir taikiai. Na gal man šitoje vietoje įdomesnis pats yra Mindaugas Puidokas, kuris nuo Seimo salėje aplyšavo apie Seimo viešbutyje vykstančias orgijas. Ne taip seniai, kai buvo atliekamos kratos Mindaugo Puidoko kabinete, STT pareigūnų, jis taip pat Seimo tribūnėje skundėsi dėl suplėšytų kelnių, apie tai, kaip jį dusino raumeningi pareigūnai. Tai aš kartais pradedu galvoti, kad gal Mindaugas Puidokas tikrai turi kažkokių liguistų fantazijų apie šitus dalykus, ne apie orgijas, apie kažkokias ristynės, grumtynės. Man sunku atsakyti, bet aš tikrai galbūt pakvieščiau Mindaugą Puidoką pradėti kažkokį intensyvų dialogą su pačiu savimi, o galbūt jam gal reikia kažkokios išorinės pagalbos. Tai čia jūs sakot, kad jam kažkaip gali fantazija čia veikia. Nu kažkaip jis labai akcentuojasi. Aš suprantu, kad Laisvės partija jam yra toksai kaip egzotinis paukštis, mes kaip egzotinė žuvis Seimo akvariume Mindaugui Puidokui atrodom, bet iš to, ką jis transliuoja, man atrodo, kad jis apie tos dalykus galvoja kur kas dažniau negu aš, Marius ar visa Laisvės frakcija kartu sudėjus. O kaip jums šiaip apskritai Seimo viešbutis? Ten yra ne vienas skandalas buvęs ir ten iš tikrųjų ne tokių, kad kažkas kažkur kažkada ten prieš 3 dienas ar prieš mėnesį matė, bet realiai yra ten buvę irgi dirba. Ir visokio. Tai gal čia yra normalu? Gal taip ir palikim ir leiskim ten baliavoti tiems Seimo nariams? Aš manau, kad tai yra visiškai nenormalu ir Laisvės frakcija principingai pasisako už Seimo viešbučio privatizavimą. Manau, kad galimybė naudoti Seimo viešbučio yra Seimo narių privilegija, o ten, kur egzistuoja privilegijos, kurios nėra reguliuojamos rinkos sąlygomis, na, yra tiesiog puiki terpė viešėti įvairioms negerovėms. Mes esame girdėję, kad yra gyvena giminaičiai, artimieji, dukros, sūnus, tų sūnų draugės. Tai aš tikrai laikausi principinės pozicijos, kad Seimo nariai privalo apsispręsti, Seimo viešbutis turi būti parduotas, o tiems Seimo nariams, kurie atvyksta į sostinę iš kitų Lietuvos regionų, turi būti tiesiog mokami nuompinigiai, kad jie galėtų tiesiog rinkos sąlygomis, kaip normalūs žmonės, kaip normalūs vilniečiai, nuomotis būstą ir ten jau kelti kokias orgijas, kokias tik jie nori. Gal pakvies tada? Lauksiu kvietimą, esu atviras. Šiaip iš tiesų, Marius Matijošaitis dar išskirtinis yra ir tuo, kad jis yra jauniausias Seimo narys. Tai gal galima truputėlį atleisti, bet sakė Puidokas kreipsis į etikos komisiją, Seime ar ne, ten kažką. Tai, bet gal kaip jauniausia mes galėtume pasakyti, na, truputėlį, na, pergarsiai tą muziką įsijungia. Aš manau, kad svarbiausia visą laiką yra komandiškumas, kaiminiškumas ir sklandus bendradarbiavimas. Aš žinau, kad tas, kalbant apie tą konkretų incidentą, kad ten buvo ir kalbos barjeras, nes Marius nekalba ukrainietiškai, to su ukrainiečiais bendravo angliškai, o jie bendravo savo kalba. Jie bendravo rusiškai, jie kalba rusiškai. Tai aš tikriausiai manau, kad tikrai pavyks tą situaciją išsiaiškinti. Jeigu reikės, galime ir atsiprašyti ir tikrai judėti pirmin. Tai mes tada turim patarimą jauniausiam Seimo nariui, tai jam reikėtų susirasti tiesiog partnerį, kuris kalba rusiškai ir galėtų padėti susikalbėti. Aš manau, mums visiems to reikės, nes Lietuvoje šiuo metu yra beveik 53 tūkstančiai ukrainiečių ir tie žmonės tikrai ilgą laiką bus mūsų visuomenės dalis ir labai norėčiau, kad čia jau susilaukėme. Beje, iš tikrųjų apie tą rusų kalbą man yra tekę, kai prasidėjo karas Ukrainoje ir renkantis kokią užsienio kalbą mokintis mokykloje, buvo tokių priekaištų ir bandymų, kad
kodėl čia dar ta rusų kalba yra įrašyta ir kam mums iš viso to reikia ir panašiai. Mano nuomonė, tai rusų kalbos tai dabar reikia labiau negu bet kada mums apskritai reikėjo. Tai turbūt na, štai vietoje galima dar ir pasakyti, kad ukrainiečių kalba tikrai nėra labai panaši rusų kalba ir nėra taip, kad mokėdamas rusų kalbą gali laisvai susikalbėti ir ukrainiečiškai, bet aš pats labai sunkiai kalbu rusiškai ir suprantu šiek tiek galbūt daugiau, bet norėčiau šitame etape mokėti tos kalbos daugiau. O gal jūs kaip Seimo narys galėtumėt kažką ten pradėti kalbėti, kad ukrainiečių kalbos pradėtų mokyti lietuvius ir kažkokį tai projektą daryti ir nebūtinai tik mokyklose, bet gal ir suaugusiems žmonėms? Aš manau, kad tas poreikis natūraliai susiformuos ir jis bus atlieptas, o Seimo nariai gali naudoti savo parlamentinės išlaidas kalbų kursams. Tai vat galės mokytis ne egzotiškų, ne ispanų, ne prancūzų kalbų, bet pereiti prie tų kaimynių. Praktiškų kalbų, kaimininių kalbų, tokių kaip ukrainiečių. Tai pradėsit mokytis? Net metu tokias galimybės. Marius gali iš savo išlaidų irgi pasimokyti rusų arba ukrainiečių kalbų. Absoliučiai, visi tą galim. Gerai, mes turim dar daugiau gerų naujienų ir čia jau nebe apie orgijas, į kurias niekas nekviečia, bet apie Moniką Liu. Monika Liu ėjo į istoriją, pirmą kartą Eurovizijos finale skambėjo lietuvių kalba, tikrai turbūt stebėjot, matėt ir net neklausė, ar Moniką palaikėt, nes čia jau kito atsakymo ir nėra. Aš jūs pataisysiu, ne pirmą kartą skambėjo lietuvių kalba. Finale. 99 metais finale Aistės Milgevičiūtė pirmuoju numeriu atliko dainą Strazdas. Tada tos dainos Europa nesuprato ir mes daug buvo kalbama, kad ta daina aplenkė savo laiką, tai akivaizdu, kad Monika puikiai pataikė į tą laiką. Įdomu man buvo stebėti tai, kad komisijos palaikymas šiai dainai buvo mažesnis negu žiūrovų. Tai iš tiesų atliepiam tas matyti žmonių nuotaikas ir tendencijas, kurios vyroja šiuo metu Europoje. Aš pats irgi stebėjau konkursą, balsavau už Ukrainą ir Ispaniją, nes, kaip sakė vienas žymus influenceris, kad ir kokią vietą būtų užėmusi Ispanija, ta vieta būtų bus per žemą. Tai Ispanija, ne? Čia tavo favorite. Puiki, puiki. O pirmojo pusfinalio pirmas pasirodymas? Albanija berods. Aš manau, su ta daina buvo problema, kad jinai buvo pati pirma ir visi, žinot, visi ateina į vakarėlį su dar sutvarkingais marškiniais, kaklaraiščiai užrišti ir išeina toks šou. Jeigu ta daina būtų atlikta antroje pusfinalio pusėje, manau, kad jai būtų sekęsi šiek tiek geriau. Dėl Ukrainos balsų irgi buvo kilęs skandalas, nu mes Facebook'e labai mėgstam ten irgi paburbėti, papykti ir kaip čia dabar Ukraina. Ir kas įdomiausia, kad Ukrainos komisija, kad mums nedavė balų, tai visi labai greitai užfiksavo, bet kad už mus balsavo Ukrainos klausytojai, tai kažkaip šitas liko antrame plane truputėlį. Taip. Visi pasigavo tą, kad komisija nedavė ir pradėjo pykti. Mhm. Kaip mums dabar susitaikyti su tuo, jūs gal galite papasakoti, nes nu, mes negalim dabar, jeigu davėm, reikalauti, kad duotų atgal. Ar galim? Ne, tikrai to negalim ir kažkaip kultūros ministras ar atitinkamas pareigūnas Ukrainoje po to ir atsiprašinėjo, kad Lietuva ir Lenkija nebuvo skirti balai, tai aš manau, tikrai to reikėtų vengti, tai yra tiesiog muzikos konkursas, kurį žmonės ar komisijos rodo visų pirmiausius dainomis, kurios joms patinka, po to rodo kažkokį solidarumą, tai man atrodo, tikrai dėl to pergyventi nereikia. O kas man paliko didžiausią įspūdį, tai tikriausiai tas balų skaičius, kurį gavo ukrainiečiai iš Europos žiūrovų, tikriausiai ten yra 460 kažkiek balsų maksimumas, kiek apskritai galima surinkti, tai ukrainiečiai gavo 428, nu, tai yra labai labai daug ir man tai parodo, kokia galinga yra demokratija. Jinai veikia lietai, kol jinai susimobilizuoja užtrunka, bet jau kaip smogia, tai mažo nepasirodo. Kaip manote, kur kitais metais vyks Eurovizija? Aš labai tikiuosi, kad mes visi galėsime vykti į Kijevą arba Lvivą. Jau žinau, kad yra nemažai šalių, kurios yra pasisiūliusios padėti Ukrainai surenkti konkursą, jeigu to negalės. Tai ir antroje vietoje likusi Jungtinė karalystė ir trečioje vietoje likusi Ispanija. Važiuosim ten, kur kvies. O Lietuva ar galėtų padėti Ukrainai surenkti Euroviziją? Nes jeigu niekad nepavyksta laimėti, tai gal mes jau bent taip galėtume pirštelį pridėti. Aš manau, kad noro ir valios padėti tikrai netrūktų, bet aš kartais galvoju, kad jeigu mes netyčia laimėtume, ką mes darytume, nes iš tikrųjų tas konkursas, na, savo apimtimis, ne tiek, kiek su pačiu renginiu organizavimu, bet ir visa logistika ir infrastruktūra yra didžiulio masto. Bet, žinokit, čia labai paprasta. Žiūrėkit, mes turim du miestus, Vilnius ir Kaunas. Taip. Mes turime traukinį, kuris labai greit važiuoja iš Vilniaus į Kauną, nes Vilniuje turime geresnių viešbučių, tokios klasės viešbučių Kaune mes neturime, tai tikėtina čia dalis gyventų. Aplink areną Kaune mes galėtume pastatyti papildomų palapinių. Aš turiu dar geresnę idėją. Pusfinaliai Kaune, finalas Vilniuje, bet
bet bijau, kad per kelias dienas nepavyktų scenos permontuoti. Ne, net nėra kelių dienų. Nuo ketvirtadienio iki šeštadienio viena nėra, diena. Nes ketvirtadienį vakarai yra antras pusfinalis, o penktadienį ryte jau finalo repeticijos, tai nėra kelių dienų. Tai, bet viską darysime Kaune, aš kaip kaunietės, viskas bus Kaune daroma. Kaune pasitysim palapinių tenai saloje. O visi gyvens viešbutyje, Vilniuje. Taip, ir su traukiniu atvažiavus, labai patogu nuo geležinkelio stoties ateiti peškom padirbti ir per valandėlę vėl grįžti. Žiūrėk, mes jau esam pasiruošę, galim kviesti Euroviziją. Visiškai mes esam pasiruošę, aš tai manau, kad mes galim padaryti, tai jeigu ne Monika mums parvežė gerą vietą ir gerą įspūdį ir ten sušildė visų italų širdis, svarbiausia turbūt, kad italų širdis. Ir labai aiškiai matėsi Monikos palaikymas ukrainiečiams, aš jai tikrai labai už tai dėkoju ir jinai spaudos konferencijų metu apie tai kalbėjo, tai ačiū jai už drąsą ir ryštą. Ukrainiečiams palaikymas matėsi ir vakar, Višivankos marškiniais buvo labai daug Seimo narių apsirengę, jūs irgi, iš kur gavot marškinius? Įsigijau Europos dienų renginių metu Vilniuje, Lukiškio aikštėje, pirkau iš pačių ukrainiečių, tą įsigijimą tų marškinių irgi traktuoju kaip paramą jiems čia įsikuriant ir gyvenant, tai... O vakar Seime vaizdas tai tikrai buvo įspūdingas, labai fainai. Norėčiau, kad apskritai Seimo nariai rengtųsi šiek tiek įvairiau. Įvairiau? Taip, na, vis tiek dominuoja toks pilkos spalvos, prastos kokybės vyriškas kostiumas. Tai jūs norite, kad dar daugiau Seimo narių ant jūsų pyktų? Už ką? Ką aš žinau, už spalvų įvedimą, kad kostiumų nebereikia, kad dar kažko. Sako, mes jau egzotinės žuvis tam akvariumą ir dar mes norim ką nors padaryti. Tai dar daugiau žmonių pyks ant jūsų. Gal gyvenkim draugiškai. Iš kur kolegos gavo, jūs tam buvo susitarę, visi iš anksto pirkotės, planavote, nes nemažai kolegų buvo susitarę. Ne, aš tai džiaugiausi, nes ir premjerė atkreipė dėmesį, sakė, gražus tavo labai marškiniai, sakau, kaip aš galėjau neužsivilkti, juk yra premjerės dekretas ir tada Ingrida sakė, nu gerai, kad kas nors manęs klauso. Gerai, keliavim dar prie tokios nelabai linksmos naujienos ir nelabai gražios nuotraukos. Kaip viskas atrodo, bet atrodo, kad baigėsi pas mus pandemija. Bet dabar jau girdim, kad ir Europoje ir Jungtinėse Amerikos valstijose pradėjo plisti beždžionių raupai. Ar gazdina tokios naujienos, ar atrodo, kad gal truputėlį perspūta tą antraštę, ar čia nieko tokio blogo nenutiks? Ne, na tai aišku, įvairių būna, įvairių infekcinių lygų protrukių. Tos antraštės dar, jūs nepaminėjot, buvo minima, kad esą ir homoseksualių vyrų bendruomenėse taip plinta. Čia jūs pas paminėsit, man nereikia to bet pasakyti. Bet čia tikriausiai susijęs su tuo, na matyt, kažkokie židiniai, ar susibūrimo vietose, ar pasilinksminimuose, na aš tai tikrai norėčiau žiūrėti tai kaip į medicininį klausimą ir rimtis visų priemonių prevenciškai veikti, kad neplistų. Tą situaciją ir jokių būdų nesusieti su kažkokiamis grupėmis ar bendruomenėmis, dar labiau didinant jų socialinę atskirtį ir stigmatizaciją. Tai, man atrodo, ar nereikia čia sėti su kažkokiamis atskiromis grupėmis ar kažkokiais ten susibūrimais. Tiesiog pasakoja specialistai, kad plinta per sąlytį. Jeigu bendraujant, tai turi būti labai, labai ilgas bendravimas, bet per kūno skysčius ir kažkokius kitus dalykus. Tai, man atrodo, mes jau truputėlį pamiršom visokius dezinfekcinius skysčius. Mums turbūt rodo ženklus, kad jūs... Grįžkite atgal prie švaros, palaukite rankas. Ir manau, šiaip tie įgūdžiai, kuriuos mes įgavom pandemijos laikotarpiu ir dėl kaukių dėvėjimo, aš visą laiką atsimenu, kai anksčiau nuvykdavau į didesnius Europos ar pasaulio uostus ir žmonės iš Azijos šalių tokiose didelėse susibūrimo vietose dėvėdavo kaukės apsauginės veido ir tai atrodydavo labai keistai. O dabar, pavyzdžiui, kai mes turėjom ir Lietuvoje privalomą kaukių dėvėjimą, tai neturėjom ir gripo epidemijos ir panašių dalykų. Tai manau, alergijos irgi sumažėjo, tai aš manau, kad tai tiesiog yra nes higienos priemonė, nes visi gyvenam visuomenėje, kur mūsų yra daug. Nepastebėjot, kad mes jau labai atsipalaidavom po pandemijos? Ne, vėl liko, man atrodo, visi pamiršo. Ir ar dar pastebėt kažkur draugų rate, kad kažkas pasisaugotų, testą gal greitai jį pasidarytų, arba kaukę užsidėtų? Žmonės yra labai pasilgę to bendravimo ir dabar vat, ir stebiu ir darbiniuose kontekstuose, kad žmonės nori gyvų susitikimų ir gyvų posėdžio, ne per nuotolį. Aš labai gerai atsimenu, kaip dalyvavau tokiam pirmam, na, pasakykime, vakarėlėje, taip dideliam koncerte po pandemijos ir tai buvo taip keista, nes psichologiškai tai atrodė, kad tai yra vis dar labai nesaugu. Tai aš labai džiaugiuosi, kad tas jausmas pamažu praeina. Po pandemijos, sako, pandemija niekur nepasibaigė. Ji vis dar yra, taip, bet tikiuosi, kad tie skaičiai nedidės ypatingai ir šaltuoju metų sezonu. Režisieriui, išrinkite baisą nuotrauką iš mūsų šito ekrano, ar mes dar pakalbėsim ką nors gražaus pabaigoje. Šitą savaitę, jeigu reikėtų apibūdinti, apie ką ir kokia buvo galbūt ta svarbiausia žinia šią savaitę jums? O šitą savaitę tikrai buvo visko labai daug ir darbas Seime intensyvus, bet aš vis dėlto orgijos tikriausiai yra ta naujiena,
kuris tai skambėjo plačiausiai. Tai net civilinės sąjungos projektas, čia jau vis, jau čia ne? Apie civilinės sąjungos projektą, tai aš jokauju, žinot, kai buvau mokykloje, universitete, visą laiką gegužę prasidėdavo sesija ir būdavo toks įtemptesnis metas. Dabar kiekviena gegužė yra partnerystės arba civilinės sąjungos įstatymas. Tikiuosi, kad čia metai ir užsibaigs. Gerai, tai supratau, tai šią savaitę yra apie orgijas ir mes žinom, kur gyvena Marius Matijošaitis, mes žinom būtą durų kodus, mes galim nueiti, sakė vakar su tortu vaikščiojo pas ukrainiečius, tai gal tada baigiam laidą ir einam tiesiog pas Marių Matijošaitį, pažiūrėt, ką jis veikia. Eime. Ačiū Jums labai ir ačiū visiems žiūrovams, kad buvote šį mažą pusvalanduką kartu, čia buvo laida Jūs rimtai ir mano svečias Seimo narys Tomas Vytautas Raskevičius. Iki kito penktadienio.